Taip, labas draugai. Okay. Senai matėmės tokiu būdu. Pasilgau net. Rytis, labas. Kur be tavęs? Senai tikrai kokius 2 mėnesius turbūt nevedžiau live. Tai labai bus smagu. Tiema OP, santykiai žmonės, tai Monika, labas. Labas visi draugai. Galim praleisti gerą valandą kartu, besiruošęs atsakyti jūsų klausimus, gal kažką patarsiu ir tai padės jums. Taip sistemiškai, strategiškai, kažkokiam metodologijom pasidalinti, ne, būkit laimingi, darykit, ką norit. Taigi, Ilona, Eugenija, Gvidas, labas visiems. Iš jūsų viskas kainuoja, iš jūsų kainuoja laikai, komentarai ir pasidalinimas. Prašau visų pasidalinti. Iš kur žiūrite? Žiūrite per YouTube'ą, mano arba Liansium. Per Facebook'ą, mano arba Liansium. Twitteris, man atrodo, dar yra. Jo, tai kur esat, nesvarbu, pasidalinkit. Iš kur žinote, gal kažkam reikia vat, kažkokio insight'o, iš manęs išgirs kažkas tokį ir sakys, o, man būtent šito trūko. Todėl dalinamės gėriu. Ne, nes gal tai pravers. Taip, ok. Jo, atprato turbūt, ne? Matyti mane tokiu kontekstu, kaip čia pasakyti, ne? Gyvai online. Dėl interneto, sorry, už keletą dienų bus geras, nu, jeigu kažkokius laivus vėl vesiu, tai dabar gali būti toks nekoks, bet viskas bus gerai. Taigi, kadangi nerašot, kad negirdit, nematot, darau išvadą, kad matot ir girdit. Tada ok, važiuojam tada, o dėta, grūtė, o labai gerai, jungiasi, nevėlokit. Kaip laikotės? Ko jums reikėtų, o iš karto einam, ne, kol jungiasi dar kiti žmonės, palaukiam, kad būtų kokia 56 žmonių, tada pradėsiu. Draugai, kas dabar vieną sakinį gali pasakyti, ko jums reikėtų kažką tokio? Sužinot, gaut, turėti, kas pakeistų jūsų gyvenimą į tokį, kokį jūs norėtumėt gyventi. Nu, būtų gerai, kad nerašytumėt milijonus. Jo, nes nieks neduos milijonų. O bet kitus dalykus gali. Parašykite, pavyzdžiui, ko jums trūksta. Nu, man kai visada, turbūt gerų žmonių. Visada gerų žmonių trūksta. Idėjų aš turiu, pinigų galima pritraukti, ne, ten, nežinau, energijos, atsakymų, žinių, strategijos, visokių dalykų. Žmonių, gerų žmonių. Gerų žmonių. Aš jų, nu, aišku, turiu, bet jų visada negana. O iš ką prisipažįstu, man, jeigu dabar kas nors duotų, ten nežinau. Bent kokius dovanų duotų 3 gerus žmonės. Ja, gerus žmonės. Tai yra ir gerus. Nu, man Buffett'as patinka, nes sako, geras žmogus, intelektualus ir energingas. Nu, geras ir turminė sąžiningas. Nu, ok, sąžiningas geras. Taip, ok, Monika pirma nesikuklina, o rašo, kad kuklinasi. Norėčiau gauti daugiau pasitikėjimą savimi. Žiūrėk, ateini čia, sveikinėsi, rašai. Gal iliuzija yra, kad reikia, o ką reikėtų dabar daryti tokio, kas tai yra, kad reikia būti ten tokių žmogum, ne, ar tokia moterim, kuri, kad nieko nesidrovi. Kam patinka žmonės nagli? Kam patinka niekam? Gal viskas gerai, Monika, su tavim? Gal viskas ok, varašai, nesigėdi pripažinti, kad trūksta pasitikėjimus. Įsivaizduoju, kai kiti gėdėsi, kaip jie nedrįsta, kaip aš sakysiu, ką pagalvos. Supranti, tai čia irgi labai svarbu nustatyti. Žiūrėkite, iškart duosiu vat sistemą, kaip mąstyti, aš kaip mąstau, viską, ką aš sakau, aš taikau, nu ir aišku, ant jūsų irgi taikau ir paskui žiūriu rezultatus, bendrauju, palaikau jo ryšius, tai žinau irgi, kas tai. Taigi, reiškias, mes turime matuoti amplitudę, ne, galingumą. Ja? Nu, tarkime, jeigu pas jūs 220 elektrą yra bute ar name, ir sakot, man norėtųsi kažkodėl daugiau. Iš kodėl? Tai kaip tik viskas sudegs. Ir galbūt tas vat, pasitikėjimas savimis gali sužlugdyti. Suprantat? Tai mes tokių girdim frazių, ten naglas būsi, nepražūsi, durniam sekasi, ne? Nu, mes tai garsinam, kada bailų žmonės, kurie bijo kažką padaryti, pradėti naujo, jo? Žiūrėkit, jeigu norit būti sėkmingi žmonės, kuriems visada sekasi, turit nieko nedaryti naujo. Jis turi šitą prisiminti. Nesiseka,
papuola į situacijas tie, kurie daro kažką naujo. Okay. Toliau tada atsakyti jo Monikai klausimą, kad galbūt reikia kitus kriterijus suprasti, kas tai yra. Gal viskas gerai, gal pati matai kažkokius ten naglų žmonės lipančius per galvą ir tau atrodo, kad vat, jeigu tu būtum tokia, ten kažkokia, tada jau pas tave būtų gerai. Gal būtų blogiau, nes nukenčia dažniausiai tie ir nukenčia. Su nagli ir taip toliau. Jie nukenčia. Mesgi žinom tik sėkmės istoriją. Statistika kokia. Kas, suprantat, ar kas nors veda YouTube'ą, Instagram'ą, TikTok'ą, kaip jiem nesiseka gyvenime? Išdavė, apgavo moteris, vyras, ten, ne? Kas nors veda apie nesėkmės. Ne kitus apkalbėti, čia yra visokių idiotų, veda kitus kalbą ir taip toliau. Bet iš esmės, vat apie savo gyvenimą, mano nesėkmės. Aš kaip memuarus atrašysiu, no, žino tikiuosi visi, ne, kad aš esu parašęs keturias knygas, kas skaitė, parašykit aš, no, tris knygos ir apie online universitetą metį nelensiu mane. Dabar rašau penktą knygą, nu, einu tokia knygutė, bet man labai sunorėjusi parašyti 300 suvokimų apie šiuolaikišką žmogų, tokios trumpos pastraipos citatos. Gvidas Mačiūras skaitė. Ir mano sekanti knyga šešta bus apie santykius. Bet tas santykius plačiaja prasme, nes aš, nu, aš tiek turiu visokių pažinčių, patirčių po visą pasaulį. Tai tikrai apie ką pasakyti, bet man ten teks, aišku, daryti metodiką ir aš kaip pradedu galvoju, suprantu, Dieve, kaip tai sudėtinga sudėlioti taip, kad žmogus galėtų eitų nepasakėčias kažkokias ten frazės, citatas, kurios, nu, viskas okay, veikia, aš jas irgi mėgstu. Bet nu, kad jis kažką išneštų iš knygos, kad jis perskaitės ją kažką suvoktų. Nu, kažkas pasikeistų. Nes, pavyzdžiui, ten mano, pavyzdžiui, trečia knyga, ne, tai visokios schemos, testas ir taip toliau. Aš mokymus pagal ją pravedžiau. Kas jo mokymus pagal knygą? Parašykit. Ten 18 valandų, man atrodo, mokymą. Pagal knygą, nes, nu, pakankamai sudėtinga. Čia visokie testai. Antra knyga yra 16 gyvenimo taisyklių. Bet ne ką daryti, o ką koreguoti. Jo, ir pirma, nu, tokia, sakykime, istorija, atradimai, kokie, mano, kažkokie mini lūžiai buvo, ką aš suvokiau, supratau, ir man, va, tai buvo proveržis. Kad aš toks pat, kaip ir, nu, visi. Neiškritės iš kažkur tai. Iš dangaus, kaip ten sako. Todėl, pradžiai, kaip ten sako, pradžiai, kad manyti, ar jūs nesat kvaili, pažiūrėkite, ar jūs neapsupti idiotų. Nu, būna realybė. Nu, nereikia būti, aišku, tokiu ego, kad visi kvaili neverti manęs. Nu, jo, šiuolaikiškos moteris taip dažnai jaunos ypač taip galvoja. Nėra to, nes visi neverti. Ok. Bet iš esmės, būna tai. Būna tai. Todėl, Monika, atsargiai saugok save. Taip, Milda, man trūksta idėjų ar sugebėjimo pamatyti galimybės. Žiūrėkite. Oi, Jėzau, kaip man patinka jūsų klausimai, jūs neįsivaizduojat. Aš dėl to mokymus kuriu. Jūs žinot, kad sausio mėnesį bus 10 metų, kaip aš sukūrėjau šis vat, pirmus testinius mokymus 3 mėnesių, atidariau tokį iš mokyklą. Gal kažkas yra, kas mokinosi iš mokyklą? Prisimenu tokį, iš mokyklą, nes išmokina. Ne mokina, o išmokina. Rašykite. Bet daug yra naujų, aišku, neprisimenu gal kas tai iš mokykla, apie ką čia Virginijus kalba. Tai jo, aš pradėjau ketvirtadienį pardavinėti vat, tos mokymus 3 mėnesių, nes po 10 metų jubiliejus noriu juos pravesti vėl gyvai. Bet aišku, aš nekartosiu, kaip bežiūrė to pačio, nu aš netoks, kaip žinot, ne, pas mane nėra pasikartojančių dalykų, bet aš pažiūrėsiu visas tas tiemas ir jūs mokymus iš dabar 10 metų patirties ir perspektyvos, retrospektyvos. Supratot, ne, 10 metų. Tai tik 100 vietų, 20 jau nėra viskas. Jau 20 per 3 dienas 4 nupirko, tai buvo, nu, tokia ypatinga kaina, aišku, siūlėm saviem, aliansium noriam, nu visiem vidiniam, kurie, aišku, su manimi kartu žygiuoju ne vienus metus. Bet jūs gali dar patekti į tą visą traukinuką. Bus įdomu. 3 mėnesiai su manim, 2 kartus per savaitę. Tai va, todėl pasakysiu Mildai, ne, čia toks. Trūksta idėjų ir sugebėjom pamatyti negalimybės, Milda. O kas esi? Suprantat, mes negalim reikalauti iš savęs to, nu galim, bet kokią prasmę, to, ko negalim. Ir žmogus kančioj gyveno, kodėl nes jis iš savęs reikalauja to, ko jis negali, kam jis neskirtas. Nu, jeigu gyvatė bandytų skraidyti, ne, arba realis bandytų būti kurmi, nu, tai būtų jėkinga, ne, ir jūs sakot, nu, nesąmonė. Tai va, tai tokia pati man nesąmonė, kada man, aš nepažįstu Mildos, imu jos klausimą kaip motyvą sakyti šią tiemą.
Man taip pat jokinga būna, kada žmogus akivaizdžiai netinkamas kažkokiam dalykam, bet jis bando juos padaryti, suprantam. Ir aišku, čia atėjo iš tos laisvės, kaip pas mūsų Tarybų sąjungoje, kas prisimena, gyveno, buvo visi vienodi, tada atėjo laisvė ir aš galiu būti, kom noriu. Prieš prigimtį niekur nenueisi, tai bus ir kančia, ir sužalojama, ir taip toliau. Todėl geriau grininti, kas esi. Koks esi suformuotas žmogus, kokia tavo genetika, ne, kur tu augai, kokia aplinkoji, koks buvo ta auklėjimas, kokias patirtis ir toliau, ir tu susiformai kažkokį tam tikrą žmogų. Kodėl aš tą knygą parašiau trečią? Apie visus, ot, ten, tarp kitko mokymus yra 11 testų, ot, savęs pažinimo testų, ot, Milda praverstų, 11 testų, ne? Ir tada žiūrėk, jeigu pas tave nėra idėjų, galbūt labai gera vykdytoja, galbūt gera projektų vadovė, galbūt labai gera tam personalo vadovė, galbūt gera korektorė, galbūt gera administratorė, tai yra, suprantat, o mes reikalavim iš savęs visko, kad aš visų galų meistras būčiau. Yra idėjų generatoriai žmonės, bet jie nemoka galbūt jų gyvendinti. O yra gyvendintojai idėjų, bet jie neturi idėjų. Suprantat? Ir čia vat, tas vat, komanda vat, ir yra, kada susijungia skirtingų kompetencijų žmonės, bet veikia iš vieno tikslo. O mes egoistai ir mes nemokam to daryti. Ir mes sakom, aš viską pats ir nieko nebūna. Jūs parodykite man su viena sėkminga istorija, kai žmogus sako, aš viską pats. Aš ir idėjo, ir įvykdytojas, ir aš toks protingas kitas. Nieko. Nu, tiesiog nėra tokių istorijų. Todėl rekomenduoju pamastyti tokiu rakursu. Taip. Agniai turbūt trūksta nuoširdumo. Šitam feikiniam pasaulyje visiems trūksta. Harmonijos. Ilona nori, nėra laus dalyko. Nėra harmonijos pas mus. Žiūrėkite, harmonija, balansas, pusiausvėra. Tai yra siekimybė. Ko mes siekiam ir sieksim visą gyvenimą. Jo neegzistuoja. Nes jeigu tu jame esi, tu negali to pajusti. Nu, suprantat, sveikas žmogus, kuriam neskauda, jis nejaučia, kad jis sveikas. Suprantat? Kada jis jau nesveikas, nu, jis jaučia, kada jam kažkas negerai. Tai va tas pas balansas pusiausia ir va, ten, hormonė. Tu joje nejauti. Reiškia, mes jaučiam visada, kada mes nu, iškrintam, ne, iš jos išeinam, arba ne joje. Ne? Ir todėl tai yra siekimybė, kaip ir sveikų žmogum būti, energingų, ten stiprių, ten gražių, lankščių, lėknų. Tai yra pastanga. Savaime nebūna. Kol mes jauni, ten genetika gera, okei, galim valgyti bet ką, daryti bet ką ir liktai mes tokiem, žinai, būsim, nebūsim. Ir tas pats ir visa ta balans ir pusiausia yra. Todėl reikia suprasti, pasaulis chaotiškas, nenuspėjimas, padrikas ir netikras, nesakykime, bet aš jame moku gyventi. Aš jame sukuriu savo harmoniją, savo balansą, tai yra susikuriu savo misiją pagal savo asmenybę. O, čia irgi padarė tas, kur rodo. Čia pats savo laiką uždėjo. Savo misiją ir savo rojų. Kaip gali tą padaryti, nesuprasdamas, susivokdamas, kas tu esi, kas tu yra gerai, kas blogai, kas tave, nu ko tu gauni energijos, džiaugsmo, endorfino, hormonų, nuo ko ne. Be šansų. Taip, trūksta piliulių, tinginių išgyventi iš savęs. Ne, tinginiauk, Nijolė. Taip, Nijolė, sako, dar paskaita mano knygas. Rytis sako, tai aišku, dabar yra labai geras išpardavimas kažkoks, ten už 10 eurų visas 3. Nes aš daugiau naujos tos kaip partijos, kaip čia sakyti, užsakymą nedarysim, tai išpardavimas, tai išpirkit viskas, nebus jų. Gal bus, kada bus kokia ketvirta, penkta, šešta, galbūt kažkoks. Tai čiupkit, kol yra. Nu, aišku, aš dar čia gyvas, tai galima ir pas mane mokymuose pabūti. Taip, okei. Va, mokinausi dar čia klasė Mindaugas, labas Mindaugai. Aurelė aš, Eugenija, Nijolė, Vilma, taip, okei. Gerai, tai man visada, žiūrėkit, koks nebebūtų live su kokios temos, aš suprantu, kad kažkas sakys, kodėl tu čia kalbi, ne, kalbėk temom, aš dėl to atėjau, aš suprantu, bet tiesiog jis nieko negali su to padaryti, aš čia bosas, ne, visada man svarbiau žmogus. Suprantu, aš ne pedagogas mokyklų, kuriu atidirbti ten, nesako, kad tai blogai, sako, aš nesu pedagogas, kuris turi atidirbti tą visą temą, tą žinias ten. Papasakot ir viskas. Aš netoks. Man svarbiau žmonės jų klausimai. Tai aš visada atsakinėjau klausimus ir po to perinu prie tėmų. Labai man patinka toks formatas. Nežinau, kaip jums. Taigi, adieta irgi baigė, bet sa, gerai. Okei, rytis sako. Sakote, kad nereikia daryti nieko naujo, o tai verslą, kurį tai
kurti tai nauji įgūdžiai. O tai žmogus negali tą verslininkai, visą gyvenimą jis dirbo samdomą darbą. Ar bandymų metu jam galima prasimušti ryti. Nu gerai, čia gal aš neaiškiai įsireiškiu. Jo, visiems jeigu įdomu, ką aš kalbu, pasidalinkit. Nes matau dabar jau 70 žmonių, tai pasidalinkit. Labas visiems naujiem atėjusiems. Įrašai lygs, tai galėsit pažiūrėti. Žiūrėk, ryti, pirmas dalykas, aš nesakiau, kad nereikia daryti nieko naujo. Aš sakau, jeigu žmogus nori būti, nu, jausti sėkmingų, jis nedaro nieko naujo, nes daryti naują tai yra nesėkmė, nes nu, dažniausiai nepavyksta ir galiausiai tu toks nevykėlis, bet tu už to darai naujus dalykus ir ką? Tobulini, lavini save. Tai todėl čia sakau, čia toks kaip buvo jumoras. Ne, kad, nu, jumoras, kad nu, nori jaustis gerai, tai nieko nedaryk, sakysi, va, aš šitie kvaileliai visą laiką klysta, ten, jie vis nepavyksta, jie nevykėlė. Kodėl? Jie daro kažką, ko nedarė. Dabar apie tai, kad ar gali žmogus verslininkų tapti, nu, supraskite, kad, nu, o, gerai, aš išku, tai visi mano mokiniai žino, bet pakartosiu, nes aš taip senai laivą vedžiau, aš net nežinau, ką aš sakęs, per ne, žiūrėkite. Harvardas, kuris turi 2 miliardus biudžetą metinį, nu, nepasakosiu, dėl ko jis turi, nes investavęs į savo gobius mokinius, į startuolius ir dėl to turi didžiulį biudžetą, turi gali atlikti visokius tyrimus. Dabar čia labai svarbi informacija. Gerai, kad tai neliks vat, įrašose YouTube visų. Nes realybės suvokimas yra pagrindinis, kad turi žmogus daryti. Tai yra suvokti realybę. Viską, ką jūs negalite pasiekti, yra dėl to, kad jūs nesuprantat, kaip yra. Nu ir aš per save einu, aišku. Tiesiog kalbu jums. Faktas. Todėl nėra jokių ten galiu, negaliu, moku, nemoku. Viskas. Nesuvoki, kaip padaryti. Suvok, suprast, ar realybę viską pasieks. Tai vat realybė yra tokia. Verslininkų būti, tai yra būti lyderiu. Suprantat. Direktorium būti, vadovu, ne lyderiu. Tai yra specialisto, tiesiog aukštesnio lygio. Viskas ok, jie ir kūrė milijardines kompanijas. Iš jis, jokių problemų nėra ten būti milijardieriu, bet kokioj. Verslininkų, ne verslininkų, specialistų, super IT specialistų, super marketing, tiesiog multimilijonieriai. Jo, jokių problemų nėra. Čia vat nereikia tokios utopijos turėti. Tai turi būti investuotojas arba verslininkas. Bet Harvardas pripažino, o jie turėjo nu, mokymus, lyderystės mokymus, pripažino, kad nepavyko šitas dalykas ir lyderių žūgį negalima. Tai yra faktas pripažintas, kad viskas nėra. Sako, kokias išvados? Tai yra susirinko profesoriai, susirinko kolegija, universitetų, kurie daro išvados pagal mokymų programos, kurios buvo, nu, tarkim, jos veiksmingos ir taip toliau. Jie turi didžiulius, didžiulius statistinius centrus, tyrimų centrus, ne, jie tą gali sau leisti ir to užsiema. Jo, Harvardas, ne Barclay, nu, tiesiog, ten, to 5 universitetas. Ir sako, lyderių negalima išauginti, išaugdyti, išmokinti, negalima. Vienintelis dabar keis programas tai, kad reikia jį identifikuoti, surasti ir padėti jam greičiau aukti. Suprant, greičiau aukti, suvizduojat? Va toks faktas. Dabar tai tas pats yra apie verslą. Tas pats. Jo negali išmokinti. Tai ne darbas, tai ne specialybė, tai ne profesija, kur yra tam tikri pasikartojantys darbai. Čia yra tiesiog nu, yra daug, daug faktorių. Ir dabar kaip gali gimti verslininkas? Nu, tai aišku, tas, kuris kovojo už save. Aišku, tas, kuris mokinosi blogiau. Tas, kuris sukosi iš padėties. Tai yra pasitas įprotis tą daryti. Jo sako, suktas žmogus. Kodėl? Nes tu jam gali numest bet kokią problemą ir jis kažką sugalvos. Jo? Geras žmogus, ten, teisingas žmogus, ką jis sako, nu, pasakykit, kaip turi būti. Todėl čia yra visiškai kitokie dalykai. Todėl kaip tai užsiugdyti, kaip būdamas paprastas, ten sakykime, žiūrėkit, visi yra nu, geri žmonės, bet tarkim, žmogus, kuris dirbo samdomą darbą, atliko puikių užduotis, buvo geras specialistas, ten gal padarė karjerą. Kaip jam užsiugdyti va to kokio nors ten dviejutukininko ne, įgūdžius, kuriam reikėjo suktis iš padėties, kuriam reikėjo egzaminams ten nusirašyti, kuriam reikėjo gyvenime išgyventi ir uždirbti kažką prasukti, po to pradėti kažkokius verslus, gal nupirkai pardai, paskui gal kažką gaminai, statėjai. Ir pastoji bendrauji su tūkstančiai žmonių, sprendi situacijas, bankrutuoji, išlipi, nepasiduodi ir taip toliau, prisimė atsakomybę už kitus žmonės. Ne? Kaip dabar tą, kas turi atsitikti su jo? Kaip jis pats savo, jeigu jis suaugia žmogus, suaugęs žmogus, kuriam, tarkim, 40 metų, nu kaip save dabar į tokią sriubą įkišti? Kokiu nėra. Ir vat Harvardas man vat patvirtino tos dalykus. Aš, aišku, visada už tai, kad tu gali būti, nu, bet kuom, bet yra kaina. Aš irgi tai pasakau, bet čia daugiau padėti tam, kas tą ir darė jau.
įsidarė. Supranta. Todėl čia net mano išvados, jo? Kad ne kiekvienas gali būti. Nu, kaip genijum, kaip gali kiekvienas būti. Einšteinu kiekvienas. Nu, davai, išmokstam būti Einšteinais. Pirmin. O turi kažkaip taip susiklosti. Todėl esmė yra tokia. Taip, 15-mečių, 14-mečių, nepasakysi, kas jis bus. Nėra patirties. Neaišku. Bet tai, jeigu ten 30+, jau praktiškai aišku, ir geriau eiti link to vektorius, kur yra visą gyvenimą. Nes mes bet kokioj srity, bet kokioj savo tokioj, nebūsinai, bet savo rolį mes galim būti laimingi, sėkmingi, turtingi, taip toliau. Todėl daug prasmingiau yra visgi tęsti tą vektorių, jo, tą trajektoriją, kurią yra į per gyvenimą, tiesiog ją koreguoti dėka žinių, mentorių, mokytojų, koreguoti, suprantat? Žiūrėkit, aš visiškai, akivaizdu, koks aš žmogus, ne, turbūt, kas mane žiūri, akivaizdu. Aš nenusėdžiu vietoj, iš daug energijos, aš mėgstu rizikuoti, aš mėgstu kurti, aš mėgstu prisimti atsakomybę, tiesiog tokias savybės yra. Prisikiu. Negalima to daryti, bet prisiekiu jums, kad aš, gal dabar jau mažesnė, gal ne, gal ir dar didesnė, nes iki 15 savai nesuvokė vis tiek 16, taip tokio, tai turbūt dar didesnė gyvenimo dalį norėjau, kad būčiau, kaip aš sakydavau, kaip visi, normalus žmonės. Man ta aplinka visada sakė, kada tu susibaigsi universitetą, kada tu susirasi darbą, kada tu nusiraminsi, ir aš tikrai norėjau visada būti tokiu, tai yra eit prieš save. Ir tai buvo traumuojantis norai, kurie mane neleido būti savimi, o būti nesavimi yra neįmanoma, ir atitinkama aš bandydavo įdirbti, aš bandydavo į universitetus sustoti, 4 sustojo, visus mečiau, nes tiesiog daugiau metų aš negaliu ten atlaikyti, dirbau, savo gyvenime dirbau kažkam kokius 4 metus, galbūt 3, kažkur įsidarbinęs. Maksimum. Jo, tai yra, kad aš vis tiek norėjau būti, bet čia yra problema, aš išmečiau, reiškia, su universitetuose išmečiau laiką veltui, tiesiog veltui, jie netinkami man. Tuose samdomuose darbuose aš praradau laiką. Va, prašau jums ten kokie, ten 8 metai, ten 7 metai gyvenime, dabar man dovanų duotų kas nors. Panaudočiau juos. Va, ką aš dalinuosiu, va, ką aš mokinu. Suprantat? Ne, ką jums padaryti. Jo, pradžia, kokie jūs esat. O po to jau tada jau galima koreguotis, kokie veiksmai, kas tinka, netinka ir taip toliau. Na, aš tikiuosi daugiau galbūt, kad bus tokių mokymų. Kas nors padarys. Bet reikia, aišku, tiek patirties turėti, kaip aš. Ok, važiuojam toliau. Kas jis klaus, kodėl žmonės tokie godus ir savanaudžiai? Pažiūrėkite. Kaip kodėl? Žmogų formuoja vis tiek aplinka. Ką reiškia aplinka? Aplinka, žiūrėkit, yra genetika mūsų, genetika, ne, dėka kurios mes išgyvenam. Ir reiškia ta genetika, genetika tai ne tai, kad genetika mano kūnas, o genetinės programos, ne, reiškia mūsų nuostatos, mūsų moralė, mūsų to. Tai yra, taip formuojasi mūsų visa giminė, tauta, gentis. Ir reiškia, va taip mąstyti, būt godžių, būt savanaudžių, būt tokių, mes išgyvenom. Ir mes tą automatiškai tęsim. Automatiškai. Nes tai yra išgyvenimo būdas. Išgyvenimo. Ja? Nesamoningo pasirinkimo. Aš būsiu godus. Aš būsiu niekšas. Aš visus ten. Ne. Yra tokių individumų, kurie gali drąsiai sakyti, taip, jo, nusikaltė, visą kitą, toliau, jo, čia paimsim, atimsim, čia... Nežinau, nužudysim yra, bet tokių individumų nėra daug. Ne, bet dauguma žmonių vis tiek yra godus, savanaudžiai, egoistai. Ne, aišku, jie nepasiekia daug. Statistiškai. Nereikia žiūrėti politiką, ten dar kažkur. Ne. Tai čia yra, kiek, keletas šimtų žmonių. Reikia žiūrėti statistiškai, nepasiekia. Reiškia, tiesiog mes taip augom. Jeigu mes, sakykime, galbūt, ta aplinka kažkokia tai būtų komfortiška, nežinau, kokia nors paprastesnė, šiltesnė, išgyvenimui nereikia ten, tiek dirbti, nėra taip svarbu, kad pas tave nėra, ten gero automobilio, ar ten jau nuo savo būto, ne, sakykime, kodėl saliginai laimingos šalis, ten koks nors Taitis, Havai, ten koks tokios, ne, kur šilta, badu nemirsi, nuo šalčio nesušalsi, ne, samanės išsivirsi ir jie tokio kaip ir šypsius. Nesakau, kad jie realizuoti, aš nesakau, kad jie ten neser, gal jie gyvena. Ne, bet turim tokį faktą, kad jie tokie nuoširdesni.
Nes sąlygos išgyvenimui jiems leido, nu, būti tokiems. Nes tai yra, nu, netrūkdė. Jeigu aš šipsaus ir pasidalinu paskutiniu bananu, aš nemirsiu badu, nes bananas išaus kažkur kitur. Kaip pavyzdys. Ir viskas. Ir vat, reikėjau taip mąstyti. O ne dėl to, kad ten žmonės tiesiog, jeigu paklausiu, kuo tuos godų savanaudys, visada ieškos pasiteisinimo, kodėl jis toksai. Nu, mane privertė, mane apgavo, bet čia pasiteisinimo. Tai va. Ir toliau čia, aišku, nesąmoningi žmonės. Mes turim galvoti, kodėl aš toks. Taip, ar tikėsi sutapimui, Agnė klausė, ir tiesė, sutapimų nebūna. Ne, tai sutapimų aišku nebūna, nebūna visiškai. Nu va, gerai, vat galime pradėti pra mūsų temą, aš dar kartą jas įdėsiu, čia nes tris temelės tokias, temelės po temelės, turiu laikytis vis tiek to, ką pažadėjau. Kaip tik pradėsiu, žiūrėkit, kodėl mes nusprendžiam būti kartu? Visi nori tikėti meilę, kodėl? Nu, meilė, įsimylėjo, ne, ir jaučiame tą faktą, man tas žmogus tampa viskas, nuostabus, tobulas. Ja? Kodėl mes norim to tikėti? Todėl, kad mus taip auklėjo. Baigsi mokyklą, gerais pažymėjais, tada įstosi gerą universitetą ir surasi gerą darbą. Ir viskas tau viskas gerai. Arba ištekės ir bus viskas gerai. Arba strysi namą, ar tada bus palaima. Arba išauks vaikai, va tada pagyvensim. Nu, tai yra visą laiką pažadai, kad bus kažkas, kažko po to. Ne? Ir tas pats ir su tameliu su visais, kad va, tai neįspręs, va, svarbu įsimylėti, supras antrą pusę. Ne? Nu, ir mes to įtikėjom. Ir kas yra vat, jokinga, kad mūsų gamta pamovė. Jinai pamovė mus ant meilės, ant visų tų emocijų. Aš pasakysiu, kodėl. Pasirodo. Kadangi paskutinius 10 metų, aš 10 metų vedu mokymus, tai kiekvieną dieną domiuosi tom. Iš per 10 metų daug ką aš sakydavau, dabar tai įrodė mokslas. Aš labai džiaugiuosi, dėl to liko viską kitą įrodyti, kai aš kalbu mokymuose. Tikiuosi įrodys. Nu, logiškai, jeigu aš kalbu logiškus dalykus, realius įrodys. Ir dabar pasirodo, kaip vyksta viskas. Kad nėra jokios meilės, kaip tokios kažkokios dieviškos ar tokios, kaip mes mėgstam filmuose, ne? Bet iš tikrųjų yra endorfinė, kvapų, hormonų prisirišimai. Yra iš tikrųjų. Tai kaip jinai yra, bet jinai tokia daugiau gyvuliškai. Žiūrėkit, kokie jinai. Vėl jinai eina kokia. Kaip išsiaiškina. Mokslas jis netikė kažkokiais, nu, tokiam, neapčiopiamis dalykais. Ne, nu, netikė. Ir jis ieško paprastų atsakymų per mediciną, per hormonus, per mokslą, per fiziologiją, neurofiziologiją ir taip toliau. Ir pasirodo, kas tai yra, kodėl mes nusprendžiame būti kartu. Paduosiu keletą tokių kriterijų. Tai pirmas kriterijus, kad pas vaikus formuojasi raida, susalinė pirma patirtis, kada pas jį pabunda tas vat ir kada jis jau pradeda atskirti lytį, ten tarkim, ten 3, 4, 5 metai. Ir kas būna dažniausia tai? Nu, sesė, mama, kaimynė, kažkokia mergaitė, kieme. Būtent vat kažkokių momentų pasivyksta fiksavimasis jo to kito objekto. Todėl mūsų senoliai jo neleisdavo būti, jo, o leisdavo, nu, atskirai va, tos visas mokyklos, mergaičių, berniukų, tam yra labai daug privalumų, ne, dėl to, kad tu tada lieki ir tada, kai tu išaugi, tu pasirinksi savo tinkamą partnerį, o kai to nėra, tau susiformuoja tas, nu, kas tau patinka, traukia, tai yra, kam tu jausi hormoninę trauką, visi ten endorfinai, tai yra netyčia. Ir todėl pas mus atina paskui mano tipo vyras arba mano tipažo moteris. Man patinka tokias moteris. Pasakyt, kodėl? Nežino. To, kad tai susiformavo, jo, ir todėl sako, kad ir dažnai sako, kad ne, tai būtent iš to išaugo tai, kad ten renkasi panašias į mamas ar ten panašus į tėčius. Taip, nes tai yra mūsų auklėje, mes tai pripratom ir toliau, jo, mes suprantame per šeimą, jo, vėlgi negrįšiu tą išgyvenimą, tai toliau, mes per šeimą formuojame požiūrį į šeimą. Reiškia, pirmas raida vaiko, kuris nekontroliuoja, toliau formuojamas modelis šeimos, mes ieškam iš tikrųjų į tėtį panašų ir mamą, jo, ir tai jį nueina į pasąmonę. Ir mes turim tokį rimtą programą. Ir organizmas supranta tai. Nes tai buvo, nu, jis buvo vaikas mažas, susiformavo, jo, pamatė, tai buvo saugų pamatyti, tą mamą, sesę, kaimynę, taip toliau, saugumas. Toliau, jis mato šeimą, kuri išgyveno, jo tėvai išgyveno, tai yra gyvi, jį išaugino, saugų, irgi reikia ieškoti tokios, nu, kitos pusės. Ir atitinkamai organizmas ką daro? Kai atranda panašų objektą, pradeda ką daryti? Gaminti
endorfinus, prolaktiną ir taip toliau, taip toliau. Tai tos hormonus, kurį mes vadiname meilė. Mums malonu, mums smagu, mūsų žmogus kvepia, jis toks skanus, jis toks malonus, jis toks šiltas ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ir jis toks gražus ir mes nieko nematom. Gamta tą nedarom, žinai. Nedaro. Jis daro tam, kad nu, žmonės sueitų ir užsiimtų malonių dalykų, kur gimtų vaikai. Todėl meilė trunka 3 metus, nes daugiau organizmas jau nebegali po to jau tiek visko gaminti. Ir tada mes pamatom alę tikrą veidą. Iš tikrųjų, tas veidas buvo toks pat. Ir atitinkamai mes pamatom tą alę tikrą veidą. Ir, nu, ir alę įsigastom. Ir o, aš nesitikėjau ir taip toliau. Nu ir va čia jau prasidaro tas darbas santykiuose, kad santykiai yra darbas, kad iš tikrųjų taip, mes galim pasirinkti. Ne, mes čia gal perinu, gal jau į tą trečią tėmą, bet dar ne. Nes visi paklausti, ką daryt dabar. Iš tikrųjų, taip, čia vat ir atsiranda tas darbas su savimi, darbas su antra pusė, ne, kuris bergžės. Kodėl? Todėl, kad mūsų santykiai, nu, tarkim, ta meilė, jinai atsitiktinė. Tai yra, nu, labai, labai, labai mažai tikimybių. Jo, ypač, kai mes dar jauni ir formuojamės dar asmenybės, kad mes atitiktume viens kitą. Tai yra praktiškai nu, labai nerealu. Jo, kodėl? Žiūrėkite. Čia tokia košė, bet nu, čia yra faktas, moksliniai faktai. Žinokit visą tai. Tikėkit meilę, aš irgi noriu tikėti ir tikiu, ne, bet žinokit tai. Pasirodo, kad palikonis būtų sveiki, mums reikia, kad būtų kotelesnis nuo mūsų genties, nuo mūsų giminės žmogus. Ir mums įrodyta, jo, kad ir mes vat, būtent tą jaučiam tą ne, kvapą ir viską, ta žmogus mūsų, ko jis tolesnis mūsų giminės, to daugiau mūsų patinka patrauklus. Svizduokit. Bet čia galvasi toks ne per grožį, per akys, a būtent vat, vat kažkas vat tokio nu, subtilaus, nematomo. Ne? Tai yra to, kad sako, nu, tu negali su nesukaiminos toj pačioj gentį su pusbroliu, ne? Nes gali vaikai įsigimė. Todėl mūsų pusbroliai nepatinka. Tai yra nepatrauklus. Ar ir ten visokie gimtėtis, mama, nu, tarkim. Jo. O kažkas, ko toliau, to geriau. Ir suvizduokit, kokią košę. Mes įsirenkam. Padarom trys. Visiškai, nu, su mumis įvyksta 3 dalykai ir mes padarom visiškai neteisingą sprendimą. Suvizduokit. Pirmas. Mūsų susalinė pirma patirtis, tai yra, nu, ne seksas, patirtis, tai yra, o, ir kaip moterį pradeda matyti. Jo, vaikas, tai yra mūsų aplinka. Kaip tai susiję su to, koks aš būsiu. Niekaip nesusiję, man reikia su to žmogu gyventi, eit per gyvenimą, spręsti situacijas, užduotis, įvykius, problemas ten, ir džiaugsmus, ir džiaugtis to pačiu, ir gyventi pat, ir žiūrėti tos pačius tikslus, kaip aš galiu tą, jeigu čia yra netyčia. Ne? Toliau, antras. Jo, mes matom šeimos modelį, kuris, kodėl jis turi mums tikti. Jis tik yra tik faktas, kad tik toks yra. A mūsų tėvai, tarkim, gyvena praeitam amžiui, ne, nu, turminį, kad jie vyresni, ne, žymiai, ir tinkamai mums netinka, kai mūsų tėvai gyvena, o, ten svarbu, ten turi viens kitą ir darbą, ne, dabar, o, tu turi kažką sukurti, pamatyti pasaulį, ten jo vaikai, ko šiek tiek nesi dar kitokia, ne, tai reiškia, nu, netinka. Tai antras dalykas, kuris netinka, kuris nepadeda atrinkti teisingai porą savo, jo, ir mes gaunam trečią dalyką. Dar tas žmogus, ko mes nes turi būti genetiškai, nes tada sveika bus sveiki palikoniai, sveiki vaikai. Ir va tokia košė, suprantat. Ir mes va taip, todėl va samoningumas turi būti labai svarbus. O, ir todėl vėlgi grįžtum kažkokia senovė, ten draugauja, ten tarkim vaikštų už rankutės, ne, ten draugauja, ten nežinau, ir taip toliau. Ne, ne tai, kad draugauja 5 metus, ne, bet turim, kad... Nu, kažkaip pažinyti, kad nepasiduota aistrai, ne, nesulypti, ne, ne, nesakyti viskas, čia pas mus jau bus planai po mėnesio iki gyvenimo pabaigos. Tai yra grina, grina hormonai, kurie mes nematom realybės. Tai vat, vat kaip mes nusprendžiam būti kartu. Tai yra mes nenusprendžiam, jo, mes nenusprendžiam. Ir aišku, vat tokie nusivylimai, jūs supranta, kad jūs visi kiek turėtų skirybų. Visi galvoja skirybos, tai yra tik tada, kada tu vedės, tas antspaudas pasiavo, tada ne, visi jūsų santykiai, visi santykiai, kur jūs pradėjote, santykius, ne nuotykius, o santykius, tai yra skirybos. Nu, jis, tai nesvarbu, draugavot metus, nu, paskui vat, jis įskyrė, taigi čia skirybos, ar kas čia dabar, pasą, nu, nėra antspaudą, čia vėkinga, čia viskas buvo, bet nepavyko. Ir tai formuoja dar negatyvų, neteisingą požiūrį, viskas. Supranta. Dabar, nu, kodėl tiek daug skirybų, ne?
Nu, akivaizdu, laisvė. Laisvė. Dabar toks laikmintis, aš dabar penktoj knygoje rašau tos tokie suvokimai apie žmogų, tai man atrodo, kaip tik šiandien parašiau, kad dabar ten tokios kaip citatos, kad dabar įvaizdis svarbiau už rezultatą ir komfortas už teisybę. Nu, dabar toks laikmintis. Žinot, ai, yra ką valgyti. Pritarsiu čia bet kam. Svarbu, manęs neliestų. Nu, dabar toks laikmetis. Taip yra. Dabar sakyti, blogai dabar tik buvo anksčiau geriau. Ne, buvo anksčiau ir blogiau, ir blogų dalykų, ir gerų, dabar yra gerų ir blogų. Tiesiog santykiam ir laikai neįtikėtinai blogi. Neįtikėtinai blogi. Todėl tiek skirybų, 100% skirybų. Tiesiog. Viskas. Nu, taškas. Todėl aš čia taip nesigilinsiu, ne, nes aš irgi, jeigu ir pradėsiu pasakot, reikia tada tokį irgi, mato, seką padaryti, kad jūs suprastum, taip, ir va, todėl tas. Tai galvoju, aš tikiuosi iš jūsų gal klausimų išgirsiu kažkokių, nes šitaip tas laikas bėga kažkaip greit. Ką manot apie tai, ką aš pasakiau? Ar matot save tame? Ar matot aplinkų tai, kas vyksta? Ar jums tai buvo? Ir kam iškyla, pavyzdžiui, kad, o, aš sutinku, geras, reikia rinkti. Sąmoningai per protą. O kam sukyla, sako, ne, nu per protą, tai kaip čia dabar? Man reikia aistros, reikia hormonų, reikia, kad aš ten įsimylėčiau. A, po to vėl, bus kaip bus. Arba aš tikiu vis tiek, kad surasiu savo. Tikiuosi, internetas viskas veikia, ne? Kaip jūs, parašykit, pakomentuokit. Man įdomu. Taip. Aš tikiuosi, viskas veikia, nes sako pas nesu interneto. Ok, tada, nes kadangi vėluojam, jo, tai taip, nežinau, ką aš čia paklausė, nežinau, kaip įvadinti. Labas vakaras, po keletos įsiskirimų, jeigu nusprendė būti vienas, daugiau nebeieško jokių antrų pusė. Palieki likimui, gal kažkada, jeigu likimas suves su kažkokiu žmogumi ir pats pasistatai tikslus, jūs įkir visą laiką turi tam. Tai normalu? Nu, jeigu čia rašo vyras, ne, tai vyras tik taip ir turi gyventi. Negi turi vyras, nežinau, kokią medžiot moteris ar kaip, tai kaip vyras, žiūrėkit, kaip vyras, nu žiūrėkit, imamgi, čia galit ką norit pasakoti ten, ir moteris kūrė ten, nu žiūrėkit, nu yra, ne, čia nesmė, kad aš senamatiškas, nu aš jums garantuoju, kad sakau, 5, 7, 10 metų mes grįžim viskas, kas bus šventa, tiesa, kad vyras, moteris nebus šitų eksperimentų, kurie vyksta, nes nu, bus tragedija, psichiatrijų, psichiatrinės, psichologų neužteks visiems šitiem žmonėm. Nes jie nesugebės nieko padaryti pas jie gyvenime. Aišku, padarys tą minimalų bazinį, nu, tai jie sėdės namė, ten išprotėja, žiūrės tą teliką su ten 5 daikiniais. Nu, okei, gerai, taip išsigims civilizacija. Gal tai bus kontrolė didesnė negu su Romos imperija, su kitom imperijom, kuriuom žlugo, ne, būtent dėl to. Gal čia bus kontrolė. Jo, CBDC ir taip toliau. Gerai, okei. Aš tai aš nežinau. Aš kuriu savo aplinką ir jūs. Aš dalinuosiu, kaip aš mastau. Suprantat? Tai jeigu esi vyras, tavo gyvenimo tikslas yra aukti kaip asmenybei. Asmenybė. O kai vyro asmenybė auga? Juk kaip? Kas gera auglė savo vaikam ar kaip? Kas? Auga? Kada jo auga jo? Ką? Realizuotas potencialas. Tai yra rezultatas. Kaip tu gali padaryti šį pasaulį geresnių? Taip, kaip tau tinka pačiam asmenybei. Viskas kito nėra tikslo. Tik taip vyras saviralizuoja. Tada pasivysas hormonalinis fonas, sveikata, energija yra wow. Nes jis realizuoja save. Nu, pažymkite, realizuoti žmonės. Normalus, adekvatus, nu, neiškrypėliai, sako, ten ne kažkokia dar, nu, visokių gyra žmonių. Neištraukinėkit ten Wall Street'o vilką ar dar kažką, ne, kažkokiu ten, jo, aferistus, narkomanus. Jo, nereikia. Im normalų šeimo žmogų, kuris turi biznį, kurį vystė jis 20 metų, jis dabar uždirba milijonus, jo, taip nedaug tokių pavyzdžių. Okei, bet kodėl mes turim žiūrėti į bet kokius? Dabar žiūrime geriausiai. Ir tu žiūri į juos, kaip jie gyvena, kokia sveikata, kokia energija. Tai ir yra įdomu. Nu, sakyt, jeigu mes dabar džiunglėse, nu, vyras, kaip jis saviralizuos? Nu, kaip geriausias medžiotojas. Arba geriausias stalius, arba geriausias ten trobų statytojas, ne? Tai yra realizuoja ką? Žmonėm, kitiem. Ir auga kaip asmenybė. Viskas. Kaip moteris realizuoja save? Kaip moteris? Viskas. Moteris arčiau Dievo, negu mes. Pranat, viskas paprasta. A kai moteris pradeda realizuoja save kaip vyra, mes netenka moters.
Suprantat? Kai vyras tampa infantilus ir tai ne man, tai sudėtinga, šitam darbe nėra empatijos, žmonės pasitikėti negalima, mes netenkam vyro. Ja, moteris negaunam vietoj to. O ten, kur moteris atsisako būti moterim, ir jinai ten kovotoja už kažką, mes netenkam moters, mes negaunam vyro. Mes jūs suprantat, kad ne, kad kai vadina vyras, kai boba, ne, boba kodėl? Tu, kad tai ne moteris, jis negali būti moteris. Tu negali būti to, ko nesi. Todėl toks atsakymas, ok, pažiūrim, jūs jau čia dajo mano klausimas. Sandra, aš tikiu, kad susirasiu savo. Tai 100%. Bet kuo daugiau žinosi apie save ir apie vyrus, tu geresnį, nu, kuris atitiks tau. Linkiu ne emociją vadovautis, ne, žiūrėkit, mes neprasidėsim niekada su žmogumi, jeigu mes nieko jam nejaučiam. Tu iš neišvengsi to. Tiesiog tai neįmanoma. Nu, mes net nekalbėsim, neprieisim su žmogumi, kuris nepatinka. Bet mes suprasdami, kad tai yra tik hormonai, emocijos, endorfinai, visi kai dalykai, kuriuose mes jaučiam, kas yra puiku. Mes atsitrauksim žingsnių ir apmastysim, ką tas žmogus veikia, ką jis daro, kokie tikslai, taip toliau, taip toliau, taip toliau. Jo, suprantat, čia gi nėra, kad atsisakyti. Kad sakyti, šitas man patinka, negalima, nes čia yra emocijos. Eisiu pas tą, kuris nepatinka. Mes to negalim, ar pas tą, kurią nepatinka. Nebūna tai, bet mes galime jungti. Ašgi jo visada kontekstą parodau, jo šitam, bet reikia sujungti. Tada ir va tas balansas pusiausvyra, ne, tarp ten širdies ir proto. Bet čia iš esmės va šitas dalykas. Tiesiog pas mus ten santykiai tai tik tai širdys, biznis tik protas, dėl to gopšumas, egoiškumas, reikia sakyti, kur meilė biznėje versle. Jo, kur? O kur ar man patinka, ar nepatinka? Ai, vėliau, moka atlyginimą, nekinčiu šitą darbą raisiu ir žaloju save, ir žaloju, ir lygos, ir sveikatą, nutukimas, insulinas, kortizolis, adrenalinas, dopamino nėra, endorfinai nekyla, neįsimiegi, blablabla. Kodėl? Nes nejungi širdies. Nes dirbi tą, ką nemyli. Jo? Veiki tai, kas nepatinka. Va čia yra žmonės proto, yra širdies. Ir tie yra traumuoti. Tikslas sujungti. Protą logiką, jo, su širdimi emocija. Linkiu visiems to, aš pats irgi to mokinuosiu. Taip, puikiai, matosi aplinkoj. Man tinka, ką sakot, filmą sako, gerai, ačiū. Taip, Ričiardas, prašau. Taip, čia palaukite, Agnė rašo. Dabar viskas paprasta, tai negera. Tas vartojimas visame kame žlugdo, neaugina. Taip, oi, plati tema, galiu atgal irgi laivą pravesti, turiu irgi tikrai gilių pamąstymų, suprantu, stebiu, kas vyksta, nu, matau maždaug, kur eina, nu, kol kas nieko nepasikeitė, jeigu jūs žiūrit mano YouTube'o ir atina mano visokias, nu, pranašystės, tiesiog aš tai rizikuoju paprognozuoti, 17 metų, 18, kol kas nieko nesikeičia, taip, kokiais 5 metais, 4 gale vėl uždarys visus, nu, viskas tas pats, planas vyksta puikiai. Problema kokia? Problema, kad viską įspręs galės tik pinigai. Viskas. Reiškia, jeigu jūs norėsit judėti, keliauti, ten kažką daryti, ką norit, jo, nors to net nesunorės, nes tai paveiks, kad bus gėda važiuoti su galingu automobiliu, skrisi su lėktuvu, nes tu ten terši aplinką, tai padarys, kad bus gėda. Jo, ir tu kitus dar varžysit, kad nedaryk ir paskusim. Vat kur yra problema. Kodėl? Nes gyvenimas komfortiškas, saugus, baimė jo netekti, ir tai yra apsaugos priemonės. Jo, paskus kitą, jo, išduoti brolį, ten atsisakyti kažko tai dar tam, kad, nu, liūdna, bet taip. Todėl įspręs pinigai, dideli pinigai. Ir jeigu norėsit gyventi, kaip gyvenat, reikės labai daug. Todėl dabar kas gelbės ir tarp kitko, ties ko aš dirbu dabar, tai ties cash flow, jo, tarkim, kokią sukurs sistemą, kad jūs gali, nu, jūs, kol kas savi tik tai, gaut pastovį pajamų ir tai auktų, jums nesikišant. Šiais laikais net verslas netinkamas, nes viskas supirks globalios korporacijos ir praktiškai, nu, labai sunku pas padaryti. Todėl reikia, nu, investuoti, bet irgi čia dabar mes turim kokius gal 2-3 metus ir po to manau, kad bus koks 5 metų tarpas su nekilnojamu turtu, su žemėm, su viskom bus labai sudėtingas. Visi tie antai mokesčiai, tai padarys taip, kad žmogus negalės, tai reiškia supirks ir tada kaip nupirksi, kada, nu, kaip nupirksi. Nupirkit dabar, žiūrėkit, kažkada eilinė, paprasta šeima, pasitaupydama galėjo nupirkti. Pasitaupydama, nebuvo bankų, nebuvo kreditų, nebuvo leasingų, ne, nebuvo nieko.
pasitaupyti mašiną nu, per porą metų. Porą metų sklypą, porą metų pastatyti namą, porą metų per sodybą, sodą. Kiek reikia dabar padirbti paprastai šeimai, kad pasitaupyt nupirkti butelį vieno kambario Vilniuje? Kiek dešimtmečių? Tai vat tas pats bus taip, kad nu, nebus įmanoma nupirkti. Tai sakykim, jūs galit, niekas nedraudžia. Bet bus tiek nulių, kad ir pirmas žingsnis bus dabar perspėjus, biškį šono nuo Jono tiemos, bet pirmas žingsnis bus toksai, kad bus nuomotis bus žymiai, nu, kaip apsimoka, jo, sako lietuviškai, žymiai pigiau, negu turėti savo būstą. Ar lizinginį, ar savo. Pirmas žingsnis bus, pamatysit. Todėl reikia labai turėti daug pinigų pajamų. Bus, tai to pilka zona tarp turtingų labai ir visų kitų didėja. Tai jeigu tą nepadarysit, nu, žinot, prieš 100 metų galbūt, tai čia mes rojų gyvenam. Tave duša, šiltas vanduo, televizorių, internetai. Tu iš tikrųjų, tu gali skaityti, tu gali, nežinau, keliauti, bendrauti, uždėti pinigų, namie, saugų, kondicionieriai, rekuperatoriai, ten, kas tik norite, ne? Prieš 100 metų apie visi tai svajoja. O mes dabar tu turim. Bet pagalvoti, ką žmogus gali sukurti, ką gali pamatyti, patirti ir dabar sėdėti ap 4 sienų ir gerti ten kafe, lato, makijato, mėtinis, jo, o, su pienu, migdolu, ekologiškai išaugintų, vairaičių letinėliu, kažkokia komedija. Taip. Fausto, ne? Taip. Ok. Nu, Andriu, taip nelabai supratau, kaip ir verslas, jei nemokė plėtoti ilgalaikio verslo, tai bankrutuosiu anksčiau ar vėliau. Šiaip aš išis manau, nu matai, nežinau kokia pas ta patirtis, bet viskas baigėsi. Viskas baigėsi, viskas laikina. Vienintelis, kas gali likti, tai yra santykiai. Vienintelis, ką gali išlaikyti, nes nėra jokių priežasčių jiems nutraukti, išskyrus kas? Žmonių bukumą. Nes biznesis, nu, žlugo, nebereikalingas. Jo, atėjo Uberis, o kažkada ten su racija, jo, kažkoks kalbėjo dispečeris, ten atėjo dar kažkas, ne, nu, okei. Okay. Tie žmonės neišmirė kiti, surado kitų darbų, tokia evoliucija tokia. Tai normalu. O santykiai gali lyg per amžius, bet mes esam kvaili. Mes egoistiški, savanaudžiai, nemokam pradėti, ir mes susiranda priežasčių, dėl ko aš nebendrausiu su kokio vaikystės draugų ir taip toliau. Kodėl? Todėl, kad mes nu, nemokam. Todėl santykiai amžini, viskas kita laikina. Kūnas laikinas. O santykis gali būti amžinas. Norit pasiginčyti. Nu, pavyzdžiui, Mozartas, Beethovenas, Einšteinas, Tesla. Amžinas santykis pas mus su jais. Steve Jobsas. Suprantat? O Apple kažkada nebus. Teslos kažkada nebus. Nu, ateis va, kiniečiai pradės gaminti, ką nors ten. Dabar pradėjo kiniečiai gaminti mašinas, aiškis, viso, nu, viso gyvenimo garantija. Tarkim, viskas. Nu, tai jau dabar jau. Ten kažkokias neprasinių pavadinimą, nu, bet nuperkai viso gyvenimo garantiją. Nu, turbūt tą visą gal 30 metų, bet tarkim viskas. Vartojimui, amen. Taip, okei, okay. Gerai. Okay. Važiuojam toliau. Andriu, dar vienas pamokslavimas, gauni baną visiems laikam. Pas save namie reguliok. Taip, kokia mano trečia tema? Taip. Jo, tai kodėl daug skirybų nesiplėsiu? Daliau, ir pratęsiu šitą ne, dalyką, kad santykiai būtent, žonės, va, tai gali būti amžinai, bet jeigu paim porą, tai va, pora arba draugystė gali būti amžinai. Versle, dar kažkur ne, nes keliai skiriasi, kažkas nori aukti, va čia asmenybės mastai skiriasi, ne, kodėl vieni lyderiai, kiti verslininkai, o treti specialistai, ne, ir taip toliau, kažkas kūrėjai, kompozitoriai, išradėjai, tai yra mes skirtingi žmonės, mes skirtingam, kas tik ezoterika, ten dievų, nu, reiškia, pas mus skirtingos sielos, aš tarp kitko per dvasingumą jau šitą suvokimą, iki mokslo ir fiziologijos, jau per dvasingumą, nes aš mačiau, kad kokie mes skirtingi. Mūsų ne tiek daug archetypų, nu, tokių, jo, ne milijonas variantų mūsų, ne, jų tikrai nedaug, aš galvoju, kodėl taip yra. Ir man davė pagrindinį, labai gerai padeda pažiūrėti gamtą, ne, tai vat gamtoj yra gyvūnų daug, ne, gyvūnų, nu, gyvūnų ten, į paukščių, ko tik norit, ne, bet jie skiriasi kūnais,
kūnais. Čia ašgi knygų parašiau labai gerai skamba. Tai vat gyvūnai skirtingų kūnų, bet vienodi vidum. Išgyventi, daugintis ten, jo, ir viskas. O žmonės vienodi kūnais. Nu, plus minus, jo, vienodi kūnais. O vidus skirtingas. Norai, siekiai, svajonės, baimės, ant kiek mes sudėtingos asmenybės, ne? Ant kiek sudėtingi Freudas, Jungas, ne? Kiek jie ten visą gyvenimą pašventė, ne? Tai psichologija ir vis tiek neprijo kažkai vieningų išvadų, ne? Apie tai. Todėl reikia šitą suprast, kad santykiai iš tikrųjų gali būti amžini, santykiai paroje, jeigu žmonės teisingai supranta jos ir aišku, randa bendrą mintį ir auga kartu. Viskas. Jeigu jie pažeidžia šitus dalykus, viskas. To, kad žmonės turi skirtingus potencialus. Jo, vienas, pavyzdžiui, negali niekada sustoti. Jis turi surasti tokį patį žmogų į tokią pačią komandą, jis pasistengti surasti tokių pačių draugų, bet tai nebūtina. Nes su draugu gali tik savaitgėlį, kartą į mėnesį, 2-3, per kalėdą šventęs ar kažkur, maloniai pabendrauti, giliom tiemom, prisiminti vaikystę, gauti emocinį dalyką, pasijos labai laimingų ir to užtenka. Bet jeigu kalbėti apie porą arba komandą, kaip jūs save realizuojat, neįmanom realizuoti savęs be komandos, ne, be aplinkinių žmonių. Jie turi būti tokie patys kaip jūs. Tai yra papildyti jūs papildot juos, bet jūs turite vieną tikslą ir jūs norite augti be galo, be pabaigos. Tai kažkas pradeda stabdyti ir sako, man gana, jūs iškart skiriatės ir ko greičiau reikia tai pamatyti. Tai liečia ir santykius, ir komandą, ir biznį, ir taip toliau. Suprantat? Čia esminis dalykas. Aš kalbu dabar apie laimingus santykius, apie kūrybiškus, kuriuose jūs progresuojat abu. Arba jūsų komanda ir, aišku, atitinkama jūsų verslas idėja. Pas mus atrodo, taip žmonės supranta, kad tai nesvarbu, galima apsimest, galima pakentėti, galima dėl kažko tai pasiaukoti ir tai niekur nenuveda ir mes dar matom. Problema dabar tų visų skirybų, kodėl? Nes dabar žmonės gali puikiai išgyventi, išsilaikyti vieni, ko anksčiau nebuvo. Ir kadangi žmonės atėjo iš tokio laikmečio, kur valgyti turi, gyventi turi, tai yra svarbu ir tu jau kaip ir okei, taip mokino mūsų tėvai, seneliai. Ir mes galvojom, tai jeigu aš tą galiu gauti, tai ką man tada kita pusė? Ir jie pamiršta vieną dalyką. Ir faktas šitam dalyku, kurį aš pasakysiu į pabaigą jums, jis labai svarbus, jūs turite prisiminti visam gyvenimui. Prisiminti, jūs nepatikėsit manim, kad taip yra, bet prisiminti turite. O faktas mes matom, psichologų, psichiatrų didėja, skirybų didėja, žmonės infantilus, jie nesugeba mąstyti strategiškai, nemoka metus daryti kažką tikslingai nuosekliai, negali, kiti kaltina maistą, kad jis labai ten daug reiškės, gliukozės ten, ir taip toliau, dėl to vaikai atsieit labai tokie nervingi, negali nusėdėti ir taip toliau. Esmė tokia, kad dabar egoistų pasaulis. Egoistų, savanaudžių pasaulis, iš tikrųjų, ne, žmonės nemoka pasiaukoti, jie galvoja tik apie save, ne, jie neneša atsakomybės, jie nekalbu net už kitus, tai yra už save nesugeba prisilaikyti, nesilaiko žodžių ir taip toliau, tai yra senai kartai, tai yra kosmosas, kas vyksta, bet būtent bazinis dalykas paprastas, žmonės gali išgyventi po vieną dabar, jie gali išgyventi po vieną, viskas, dabar kas yra svarbi informacija, dabar yra toks dalykas irgi įrodytas, kad pasirodo, labai įdėmiai dabar pabandysiu taip susakyti tiksliai, viskas, ko žmogus nori iš tikrųjų, ne išgyventi, ne pavalgyti, ne kažkokią statusą, o iš tikrųjų, kai viską tai jis gaus, statusą, pagarbą, nežinau, vaikus, kurie, iš esmės, jie atskiri kūnai, neatskiri, ten antrą pusę, automobilį, mašiną, žemės, klypą, kelionę, tai yra jo vidinė būsina. Ką aš jaučiu dėl to, kad aš kelionė, ką aš jaučiu dėl to, kad mano vaikai, ką aš jaučiu dėl to, kad ten, nežinau, mano versas, mano darbas, mano karjera, kurie nėra manyje, aš negaliu iš savęs sukišti ir nepriklauso man, nors su manim. Tai yra, ką aš jaučiu. Ir mokslas nėra fiziologija, ten smegenys jau ten visas dalys jau įsiaiškino, kas ten yra ar kiek dalių, prie to dalyko, kad pasirodo žmogui reikalingi tam tikri dalykai, kad jaustis sveiku, o jaustis laimingu ir atitinkamai, tai reiškia laimingu, patenkintų savimi gyvenimu ir atitinkamai pasiveikia visi organai gerai. Taip reikia kokybiško maisto, taip reikia ten grino oro, vandens švaros, jo, okei. Bet žmogus su
super, super gerą genetiką, su super sveiku maistu, su super ten pratimai, sportu ir taip toliau, negaudamas kažkokių dalykų iš gyvenimo, jis įlyguotas, jis trumpai gyvena, jis yra nelaimingas. Ir nu, bandė aiškintis, kas tai yra, ir priėjo prie tokios išvados, kurį aš pasidalinsiu. Aš ir pats prie to priėjęs, bet man būdavo tokio daug nesakyti klausimą. Pasirodė, kad mums svarbu, mums kaip žmogus svarbu, kad ten sveikas kūnas, tai yra viskas aišku, visi žino, bet pasirodo, mums svarbus labai socialinis ryšys, gyvenimo prasmė, palaikymas, būti reikalingais. Ten yra niuansų, ko paskui asmenybė nori. Nu, kažkas nori ten statuso, kažkas nori žinomumo, kažkas nori ten saugumo, okay, bet čia yra baziniai dalykai. Tuos dalykus galima gauti per realizaciją, tai yra darbą. Tai reiškia, žmogus turi būtinai dirbti tai, kuris mato prasmę, jisai mato prasmę. Tai yra ne pinigais prasmė. Jis turi būtinai veikti. Jo? Kažkam prasmė yra savo rankom daryti, nes didžiausias malonumus smegenim ir nu, organizmų žmogaus yra, kada jis mato, kaip savo rankom kažką keičia. Tai yra pikas visų endorfinų. Svazduokite, matyti, ką darai savo rankom. Tiesiog nuirodytą, tyrimą padaryti. Tai reiškia, žmogus turi realizuoti savo potencialą, jis negali, jis nebus laimingas. Ir jeigu jis neuždaro savo ten 5%, jis visokia, tai yra 100% žmogaus laimės. 5% darbas. 5% sveikas kūnas, kuris nesiskundžia, kuris jaučiasi gerai, lengvai, taip toliau. 5% aplinka. Ką jis mato aplink save? Šiukšlyną, smarvę, ne? Ar švaru, gražu, ne? Toliau. Šeima. Jeigu jis neturi šeimos, jis 5% nėra. Hop, dingoje. Jeigu nu, šeima, tai aišku, geri santykiai, taip toliau, jo? Nes gali būti šeima, bet ten tragedija, ne, ten vaikai, jeigu nėra jau 5% minus laimės. Draugai, su kuriais 10+ metų, gilus pokalbiai, ne, prisiminimai, tai yra, jeigu nėra to, išmeti. Toliau, ką jisai, nu, kas aplink supa, kokie jie žmonės, nu, nėra to, blogi žmonės, bijėjų jų, nepasitikė, nebendrauja, nemalonu, 5% minus. Toliau, pasaulio supratimas, tai yra, ar jį gazdina pasaulis, ar jį džiugina, ar supranta, kas vyksta, supranta, nu čia taip karas, nu čia problemas, nu čia tas, nu okay, bet nu aš išgyvensiu, man aišku, aš darysiu, tai yra aiškumas, saugumas tas, jeigu jo nėra, jis nesupranta, minus 5%, suprantat, atrodo prie ko čia. Kodėl? A, va, todėl yra sakymas, kodėl priejo, kad, sako, žmonės dabar gyvena, nu, geriausia, nu, šiaip, jeigu mes imam civilizaciją mūsų, ne, kažkur tai ten, Afrikoje ar Indijoje, čia visi išmeta maistą iš šaldytuvo, rūbus išmeta nenešioja, niekas neperko rūbus nesuplyšo, o dėl to, kad madinga, ne, renkatės restoranus, renkatės kelionės, ką čia pavalgyti, kaip čia paskanauti. 1000, 100 000 rūšių maisto, alkoholio, tabako, ko tik norit, jo? Tai yra nerealiai gali save nudžiuginti visi šitais dalykais, atrodo. Bet kiek neturėk spintų rūbų, maisto, ir alkoholio ar kažko, tu neužpildysi, jeigu pas tave nėra gilių santykių, jeigu pas tave nėra gerų santykių, pas tave nėra draugų, tu nekomunikuoji, tavęs negerbė, tu neturi gerų ryšių, tu nerealizuotas. Ne? Tu, aišku, ir kūnas, ir psichologija, viskas ok, bet tiesiog to nėra. Ir jūs galite visi, kas norite, jūs supratote, apie ką aš neku, apie žmogaus gyvenimą. Suprantat, jūs galite save panalizuoti, kiek pas jūs 100%, nu, yra trūkumas, arba kiek yra. Vat galit išanalizuoti. Ir jūs pamatysite 20-30% trūkumas, kurį jūs galvojate, tai nėra svarbu. Aš daugiau padirbsiu. Ai, nusipirksiu, skaniau pavalgysiu. Na, dar ką nors, nieko, jūs neapgausit savęs. Jūs tiesiog savęs neapgausit, tai neįmanom. Ir va taip ir ganas, ir priejo prie tokių išvadų, ne, kad, a, va, kažkas žmogus, atrodo, jis sotus ir viską turi, o jis kažko trūksta, nu, kažkaip man gerai. Suprantat? Ir va čia reikia gilintis į save. O ko jums trūksta konkrečiai? Suprantat? Ko jums trūksta konkrečiai? Ir jūs rasite daug įdomių dalykų. O tokių, kur aš pasakau. Nu, aš dabar negaliu palaivo čia tiek papasakot, ne, kai aš pasakau per mokymus, tiesa, aš turėčiau iki mokymus jums. Jo, visiems rekomenduoju. Šiandien paskutinė geros kainos. Todėl, suprantat? Ir tai reikia sukoreguoti. Ir pas jūs galbūt yra, nežinau, parašyti knygą vieną. Ir jūs uždarysit poreikį, tą, kur jums reikia. Ja, suprantat? Jūs tiesiog
Arba nukeliauti į Tibetą, pamedituoti mėnesį ir jūs uždarysite tą poreikį ir jūs gyvensite su to prisiminimu, kad jūs buvote ir pas jūs bus +5%. +5%, +5%. Jums reikia tai įsiaiškinti. Įsiaiškinti galima tai tik tai, kai dirbi su savimi. Ko aš mokinu šitose mokymuose? Tai kad čiupkit, nes rytoj, man atrodo, padarė +100 eurų kainą. Tai va dar galit šiandien live metu įsigyti pigiau. 3 mėnesius su manim, 4 valandos per savaitę, 24 pamokos. Bus stipriau. Tai va, toks gavosi laivas gal neblogas. Jeigu atlaikėt, ačiū, va, žiūriu, auditorija, 84 žmonės atlaikė iki pabaigos, tai tikiuosi jūs sudominau. Nesakau, kad aš vienintelis toks protingas, tai tik pas mane galit kažką paslaptingo sužinoti, damokėję 1000 eurų, ne, ieškokit žinių, kur norit. Tiesiog aš to gyvenu 10 metų, sausi bus jubilėjas, sausi prasidės tie mokymai, tik kaina šiandien gera, bet tiesiog einam kartu to pažinimo savęs keliu. Viskas, ačiū visiems uždėmesi, visiems gražus vakaro, su jumis buvo Evgenijus. Viso.